Hello girls and guys, my name is Darko and you must subscribe this channel. Thank you. Nu ką, atvykom į paplūdimį, šiandien mūsų laisvainis. Renaldas išėjo po miestą blaškytis ir ten rinkti informaciją. Mes mėgojomės Citmos džiaugsmais, nes Citmo yra mūsų remėjas. Bet įdomiausia tas faktorius, kad sakė, mes padengsime visas vaisių ir daržovių išlaidas. Tai kiekvieną kartą pirkdami vaisių, visą šaiką šaukia Citma. Panašu, kad visiems patinka Citmos idėja. Nes šiaip kol kas mes dar lyginant vaisių ir daržovių nedaug išleidžiam pinigų ir mums reikėtų apskritai daugiau valgyti vaisių ir daržovių, nes velniškai karšto. Va. Nusipirkom arbūzą už 9,50 €, bet čia vis tiek kilogramo kaina panašiai kaip ir Lietuvoje, apie 1 €, kažkas tai tokio. Žodžiu, bon apetito. Gaudyk. Teisiuosi. Pasimaudėm, pasipliuškenom, pasideginom ir beveik arbūzą suvalgėm, truputį liko. Renaldas toliau mieste ten katinukus glosto. Mes traukiam atgal, ką jau 5 valandas vakaro. Reikės vlogą sumontuot. Žvybos parduotuvė pasirodo, tenais nėra, reikia toliau važiuoti su mašina, nes mums reikia masalų, kas liečia dugninės. Spinigų tai turim, masaliukų ten, bubleriukai, mepsiukai, guminukai, visko yra, bet va, dugninim, kad užsimestą nakties, tai konfiskavo. Šaldom namus, po truputį, jau gerėja situacija. Šiandien dieną uždaviau klausimyną Instagram'e, kad tiesiog auditorija galėtų užduoti klausimus ir šiandien atsakyti, nes reikia kažkaip šiandien nelabai kurirėjom, va tik paplūdimį pagulėjom. Karšta, dar ne kaip karšta, prasme, kažkur eiti, tai va tik tokio oro, va kai jau yra po 9, kai yra visiškai tamsu. Lietuvoje žinau, kad dar šviesų po 9, bet čia jau viskas tamsu, tai va tik tokio oro va gali pradėti kažkokį mąstymą įėjimą į lauką. Tai galvo reikia, gal jūs turite kažkokio klausimo, tai per Instagram'ą uždaviau ir čia truputį pabiro tų klausimėlių. Ar auginu ūsus, dabar daug kas pastebėjo, jo, tai jau dabar gera savaitė nesiskutęs aš, truputį tokie spygliai užaugo ir barzda ir čia. Nežinau, kiek dar laiko paauginsiu, bet nemanau, kad ilgai, tiesiog toksai
eksperimentą su savo išvaizda. Žadu keisti palapinę po šių atostogų, manau, kad žadu keisti, bet gali būt, kad ne tas ir bus tas pats modelis. Nes šitas Extreme Flame'as, kuriame aš gyvenu, tai tikrai geras modelis. Gal planuojate grįžti su Jugo LT? Taip, tikrai planuojam grįžti, toksai yra planas. Dar prieš grįžimą būtų gerai Belgrade pasitvarkyti juos ir atgal į Kauną. O kada planuojam grįžti, reikia taip pat klausė Povilas. Na, Ryčiui, jei neklystu, yra rugpjūčio 7 dieną filmavimas vestuvių, tai kitos datos turim žūtbūt grįžti. O jau rugpjūčio pirmoje savaitėje jau ir būsim Kaune. Kiek pravažiavam kilometrų, aš, man, jei neklystu, kažkas apie 1000 gali būti, nežinau, gal ir mažiau, bet tame tarpe. Čia gavau dar keletą klausimų, ar tu finansuoji kelionę, buvo vienas klausimas. Kitas klausimas buvo, kaip skirstot kelionės biudžetą, ar visi už save moka, ar tu už visus moki, ar tu už viską moki. Tai jo, aš moku už viską ir aš pilnai finansuoju kelionę. Ar dar sekat Euro 2020? Nežinau, va dabar biškį, kai neturėjom to televizoriaus ir gero interneto, tai futbolą truputį paleidom į šoną, tai dabar mažiau sekam. Lukas klausė, tai pakalbėkim tą temą, kada susirasi panelę ir ar planuoji iš vis turėti vaikų. Įdomu, manau, visiems. Nežinau, ar čia kažkam įdomu, bet kol kas turiu gyvenimą ir taip ką veikti, tai šitų dalykų kol kas neprioritizuoju. Kiek karštis keičia kelionės planus? Tomas klausė. Nemanau, kad karštis labai įtakoja. Gal truputį kažkokias veiklas ir įtakoja ar tą patį laiko išdėstymą, bet nelabai. Turim grubiai tuos taškus, ką norime pamatyti. Ir viskas. Dabar sekantis stotelė bus Albanija. Tik jis nežino dėl COVID testų, kaip ir minėjau. Tai žiūrėsim, bet Albanija, jo paskui Kosovo irgi rekomenduoja aplankyti, tai turbūt irgi lėksim. Paskui Makedonija. Iš kur tiek drąsos keliauti, žiūri tavo kelionės ir stebiuosi? Nežinau, ar čia reikia labai daug drąsos, manau, reikia labiau noro tiesiog daryti kažką, kas tau labai artima. O man kelionės yra artima. O šita kelionė, tai va, toksai truputį polisis man pačiam. Tas pažiūrėjimas iš visos perspektyvos į šoną viską. Ir paskui vėl ruošimosis rimtai kelionį. Kažkas įvyko? Na, va, aš tai tos tokio jako lado. Tai va čia už mano nugaras Kotoro centras. Judrus miestelis, nors pagal 2003 metų duomenės gyventojų yra vos virš 5000. Bet sudėjus dar truputį aplinkinius tokius kaimelius, miestelius, tai 13000 gyventojų gaunasi, tai vis tiek mažas miestelis, bet pakankamai kurortinis. Įdomu, kas ten buvo dėl tos policijos, bet man atrodo, priekyje važiavo ten ta mašinytė be šviesų ir sustabdė, nes čia gan už šviesas gan griežtai baudžia. Na, arba 20 eurų susimokė ir paleidžia. Taip pat vieną jūgą pravažiavo tiniunguotą. Bahuriukas pralekė, tai irgi pasikeitęs, pasitiningavęs. O šiaip Kotoras yra įtrauktas į UNESCO. Jo, senamistis, man atrodo, yra įtrauktas į UNESCO paveldą. Nes visas senamiestis gaunasi kaip tvirtovė ir viduje visas veiksmas vyksta. Renaldas šiandien vaikščio šiandien, tai manau, per ateinančias kelias dienas jis video padarys ir sumontuos. Jisai ten labiau domėjosi šito visų miestų, bet kuom vaiskirtinis yra, tai kad svarbi buvo karo metu, ypatingai antro ir pasaulinio karo metu strateginė vieta, kas liečia
laivyną ir turi labai begalę daug kačių miesto centre. Taip gyvai jų nepamatysi, bet va toj grunai tvirtoviai, toj zonai, senamiesčio zonai, tai pilna kačių. Ir va įtrauktas dar į UNESCO, tai toks tai va įdomus miestelis. Gražus uostamiestis. Čia pypsi kažkas. Kiekvieną dieną, kiekvieną rytą, po kelis kart per dieną plaukia kruizai, kur apiplaukia didžiulės teritorijas. Tai čia tokia kaip ir įlanka tarp kalnų. Matosi net kaip gyvenvietės įsidėjusios papėdėse. Na, čia toliau plaukus galima drąsiai išplaukti į Adrijos jūrą. Ir paskui viduržemė jūrą. Na ir dar grįžtant prie klausimų, yra tokių keletą įdomesnių, kuris iš Ryčio, Igno ir Renato labiausiai užkniso. Nežinau, niekas neužknisa, pakankamai, sakykime, draugiškai sutarėm, viskas ok, kaip ir kiekvieno iš mūsų tikslas yra pamatyti kažką naujo iš to kelionį, tai aš manau, pakankamai tikslingai ir sėkmingai šitą ir gyvendinam. Jo, tai va, čia irgi klausė dėl įtampos tarp manęs ir Renaldo. Ir kita ekipažo, nelabai yra įtampa, kada reikia tada pasikeičiam vairuojant, kas nori tas vairuoja, kas nori tas pasilsi. Atsikeliam kaip ir laiku, gal biškai per ilgai ruošimės, nes sugaištam nemažai laiko, bet gal įsivažiuosim. Ar Rytis gerai gaudosi automobiliuose remonte? Na, manau, Rytis iš mūsų visų keturių tai geriausiai jisai šitame reikale nusimano. Tai jam daugiausiai ir paliekam sprendimų, kas liečia visus remontus. Kaip nuotaikos keliauti su kompanija ir visgi labiau solo kelionės prie širdelės? Visiškai pilnai solo kelionės mano yra ir kliukas, man labiausiai ir patinka. Tiesiog šinais tokios kaip atostogėlės, man pačiam, kaip ir sakiau. Plius galimybė pagelbėti Ryčiui, kurti turinį, kas liečia senus automobilius ir tokias keliones, nes jo yra tai viena iš svajonių ir aš tikrai noriu jam pagelbėti, kad jisai įsivažiuotų į tokio tipo kelionių filmavimo, montavimą ir organizavimą, kad jisai galėtų ateityje pats organizuotis tokias keliones ir gal net iš jų ir gyvent kažkada ateityje, tai man tikrai smagu padėti ir visą kaip tik tais įmanoma, nes aš savo jau keliavimą solo, baidarę dviračių, sakykime, galima taip sakyti, jau pramušiau. Tai būtų smagu, kad Rytis iššoktų į savo vėžės ir darytų, kas jam arčiausiai širdies ir likusi visą gyvenimą, galima taip sakyti. Tai jeigu pasiseks, bus tikrai smagu. Sveikas, kur susipažinai su Darko, bandžiau ieškoti tos jūsų pažinties Dunojaus kelionėje. Jo, čia na, irgi gan dažnis klausimas, kaip mes susipažinom su Darko. Gal aš Darko ir neakcentavau savo vlogose, kai aš plaukiau Dunojumi, bet esmė tame, kad aš kai atplaukiau į Belgradą, susipažinau su Sauliumi ir tada automatiškai susipažinau su Darko. Mes su Darko buvome susitikę tik tais vieną kartą, mes pietavome tada, mane supažindino su Darko Saulius. Ir tiesiog, va tai va, natūraliai gavosi ta pažintis. Ir viskas. Ir realiai visą laiką paskui po kelionės palaikiau kontaktą su Sauliumi. Bet va, kai mes atskirdome jau į Belgradą, Saulius paprašė Darko, nes Darko kaip ir dirba Sauliui. Tai paprašė, kad mums pagelbėtų visą, kiek reikės tos pagalbos automobilių įsigijimų, registracijom ir panašiai. Tai dar kur perdarė realiai. Tai buvo, kas ieškojo mūsų pažinties su Darko, tai būtent tai ir buvo Dunojaus kelionėje. Galiu netiksliai datą pasakyti, buvo rugpjūčio 23 ar 5 diena. Jo, tai nepilnai prieš metus laiko. Ar dar netmeti idėjos žiemą per Suomijos ežerus pačiažinėti? Tikrai netmetu, vieną tokią būtų iš fainų idėjų, kad va tiesiog nulėkti Skandinaviją ant skaidrių ežeriukų užšalusių ir su pačiūžom prasilėkti, nes mūsų tos žiemos tokios niekad nėra aiškios, tai bus šaltos, tai šlapios, nesuprasi.
O Skandinavijos truputį stabilesnis yra, su pačiu užom prasitraukti būtų smagu. Jaučiu, jautiesi tėčiu turinčiu tris vaikėzus. Gal pradžiai tai, bet mano kaip tik yra tikslas duoti daugiau jiems kontrolės ir kad jie patys daugiau organizuotus ir planuotusi, o aš tiesiog plauksiu pasroviui ir viskas. Kaip tik noriu mažiau vadovauti, mažiau aiškinti, o tiesiog plauk pasroviui ir bendrai daryti kažką kartu, tai kaip tik duodu. Stengiuosi duoti jiems daugiau laisvės ir kad jie daugiau patys priimtų tuos sprendimus. Nors jie pratė yra atsiklausti manęs. Nes iniciatorius kaip ir aš, bet iš kitos pusės mes su Ryčiu kartu pradėjome šitą visą šitos kelionės idėją. Tai Laura tikrai savo nesiskinu, kad kaip tėvelis, bet norėtųsi, kad daugiau gal šaiką patys priimtų sprendimus ir mažiau manęs klaustų. Na ir paskutinis toks klausimas, kokios yra tavo mėnesinės pajamos? Aš nelinkęs šitų skaičių atskleisti, bet galima sakyti, kad kai aš keliauju, mano pajamos yra 3-4 kartus didesnės, negu kai aš nekeliauju. Tai aš kai grįžtu Lietuvą, tai mano pajamos pakrenta apie 4 kartus. Kai aš keliauju, vėl atsigaunu finansiškai. Tai galima sakyti, kad tai darbas. Žmonės atostogauja ir išleidžia pinigus ir tada jų pajamos krenta, arba iš viso jų net nebūna, tada vėl grįžta į darbus ir jų pajamos kyla. Tai mano atveju, aš kai keliauju, mano pajamos kyla, o kai nekeliauju, pajamos krenta. Tai man visa keriopa yra labiau apsimoka keliauti, negu nekeliauti. Tokia ir buvo mano iš tiesų svajonė, kad galėčiau gyventi iš kelionių. Panašu, kad svajonė kaip ir išsipildė ir dabar tiesiog belieka pildyti savo kelionių planus. Tai va, po truputį tą ir darau. Jeigu viskas sėkmingai susiklostys, tai vasaros pabaigoje turėtumėt jau sužinoti, kur trauksiu toliau aš su dviratuku. Tai va, manau šiandien tiek. Ką žinau, vakaras fainas, gražus. Apšviesta viskas, kalnų nepavyks parodyti, per daug tamsų. Rytoj paliekam jau Kotorą tikriausiai, dar pabandysim įkopti vieną Via Ferratą, jeigu pavyks. Ir stengsimės apsistoti gal ir kokiai žvejybos vietoviai. Tai matysim, kaip bus. Ačiū, kad buvot, ačiū už jūsų laiką, kad žiūrite mano vlogus. Ačiū, kad palaikote taip pat ir Rytį su Renaldu ir Ignu. Žiūri smagu. Ir susimatom rytoj. Iki bičiuliai.